Daiva Čepauskaitė. Kai lyja ir lyja. Kartais, kai už lango lyja, net šlepetės supelyja. Gal ir niekas nepelyja, tik atrodo taip, kai lyja. Rodos, nieko nesinori, o dangus gal meta svorį, šitaip skysčiu atsikrato. Šliaugia, saulės nesimato, taškos, liejas, žliugsi žliaugia, tarsi šlapia pilka kaukė. Būtų miestas užsidėjęs, dar tas vėjas niekadėjas, lyg žaltys rankovėn lenda ir atvaro naują bandą debesų vandens pilnų. Ką daryt, nemalonu, kai lietus į širdį braunas, supelyjo visas Kaunas, pusė Vilniaus. Gal ir nieks nesupelyjo, nei anykščiai, nei šlepetės, tik tai visos miesto katės papilkėjo nuo lietaus ir ant stogo nepotaus. Daiva Čepauskaitė. Paukščių turguje. Vieną rytą ten ant stogo nenutiko nieko blogo. Paukščiai sulėkė į turgų. Kas grūdų, o kas ir spurgų. Tol čiauškėjo, tol triukšmavo, kol kiekvienas gavo savo. Šarka pirko tarką, strazdas tvirtą lazdą, o zylė su dageliu pirko metrą kirmėlių. Varna pirko beržo vantą ir giros be konservantų. Gandras 3 litrus varlių, marinuotų, didelių. Kregždė pirko pilką fraką, papūgėlę plunksnį lako ir lašelį kvepalų, pempę maišą mašalų. Susidėjusios per pusę 2 keliukės pirko musę, antis apkepo bulvinį, o varnėnas vieną vinį. Sakė, inkilą taisys. Trypčiojo balta žąsis ir visai nepirko nieko, nei kukulių, o nei slieko. Varė tik visus griežtai, nes jai stogas per aukštai, mat užskristi neįstengė ir todėl ji turgaus vengia. Ir nusprendė, bus dvasinga. Turgus tik prasčiokams tinka.